Šiandienos laidos svečias Andrius Grigalaitis. Šiaulių miestas turi tokį talentingą jauną menininką, kuris ne tik kuria, kurio galva pilna idėjų, sumanimų, paradoksų, vizijų ir todėl tikrai jūs nenuobodžiausite. Labai svarbu, bendraujant su menininku, suprasti vieną paprastą dalyką, kad tai yra savotiškas langas į nekasdienį pasaulį, kad tai yra langas į įsivaizduojamą pasaulį, į vaizdų, įvairiausių kūrybos technikų, įvairiausių netikėtų sprendimų pasaulį. Andrius Grigalaitis būtent toks menininkas. Jį galima vadinti šiuolaikinio meno atstovu, medijų meno atstovu, kadangi jisai kūrė ir fotografijos, ir video meno, ir skulptūrinių objektų srityje. Bet iš tikrųjų jis neprisiriša prie jokios technikos, prie jokių išraiškos priemonių. Nes ką reiškia šiuolaikinis menininkas? Šiuolaikinis menininkas visų pirma turi būti jau nebe tik jaučiantis žmogus, kokiu buvo modernistas, tarkim koks nors Van Gogas, kur svarbiausia buvo jausmų pliūpsniai, jausmų išraiška, jų ekspresija drobės paviršiui. Šiuolaikinis menininkas mąsto, šiuolaikinis menininkas galvoja apie pasaulį, jisai kuria koncepcijas, jisai kuria idėjas ir po to tik tai ieško priemonių, kaip tas idėjas išreikšti. Kam reikalingos naujos idėjos? Naujos idėjos reikalingos tam, kad pasaulis nenučiuožtų į inercijos, nuobodybės, banalybės ir kasdienybės pakalnę. Įdomu tai, kad Andrius Grigalaitis, būdamas šiuolaikinio meno atstovas, gilinasi į netolimą sovietinę, posovietinę patirtį. Ten juk liko didžiulis vaizdinių archyvas, ten liko mūsų atmintis, ten liko multiplikacinių filmų kadrai, meninių filmų kadrai, politinių plakatų, tekstai, architektūra, koridoriai, gamyklos, kolūkių griuvenos. Ten liko mūsų išgyvenimai, mūsų meilės istorijos, kažkur galbūt tos pačios fermos pakampiai. Tai jisai prikelia visą tą atmintį, jisai priverčia vėl tos vaizdus kvėpuoti, jisai aktualizuoja tai, ką mes išstūmėme ir užmiršome, jisai parodo mums tikrai mūsų tapatumą, kuris iš tiesų yra hibridinis, maišytas tapatumas. Ir tam, kad mes galėtume susivokti tiesiog savo gyvenimo eigoj, suprasti, iš ko mes padaryti, iš kokių fragmentų nulipdyti, tokie menininkai ir būtent toks menas yra labai svarbus ir reikalingas. Čia galbūt reikėtų pradėti apie tai, kas mano nuomonė yra šiuolaikinis menas. O būtent šiuolaikinis menas tai nėra tam tikrų kūrinių su prasme kūrimas. Galbūt, jeigu taip išsireikšti įmanoma, tai yra kūrimas tam tikrų situacijų, tam tikrų terpių, kuriuose žmonės patys susikuria prasmes ir turinius. Nes vėlgi pasikartosiu, ir būtų naivu suvokti, galvoti, kad atėjęs kažkoks parodos lankytojas, kurio tu visiškai nežinai jo pasaulėžiūros patirties, kad jisai supras tai, ką tu nori. Ir aišku, sakysim, kalbant apie projektą Inside the History, vienijanti idėja buvo tai, kad pats projektas padarytas iš sovietinių propagandinių filmų kadrų ir jis skatino mąstyti apie tai, kaip šita sovietinė propaganda veikia mus dar iki šiol, ar neveikia mūsų tėvus, senelius,
Ir jie patys to nesuprasdami per vienokius ar kitokius mechanizmus veikia jaunuosius žmonės. Bet iš tikrųjų tas propagandos pasiekmes iš tikrųjų jaučiamas ir dabar. Tai čia galbūt yra šita vienijanti tema. Istorija, kurią tu naudoji savo projekte, jinai tau patraukli. Ar tai tiesa? Net negalėčiau sakyti, kad šita istorija patraukli, jinai vienaip ar kitaip su jais susijęs, nes, sakysim, ir pats kažkiek gyvenau toj epochoj ir mane supo žmonės, kurie gyveno toj epochoj. Ir čia iš tikrųjų galbūt net nebėra pasirinkimo, nes iš tikrųjų tai yra faktorius, kuris nori ar nenori tave veikia. Ir jeigu tu nori gyventi šitam pasaulyje, suprasti jį, dėl ko viskas vyksta vienaip ar kitaip, tai tu turi analizuoti. Ir čia galbūt net nebuvo mano pasirinkimo, čia tiesiog jau aplinkybės tokios, kad ar ne esam būtent toj socialiniai stadijoje, kurioje esam, su savo istorija, praeitimi ir su ją turi gyventi. Galima pasidžiaugti iš tikrųjų tuom, kad šitie propagandiniai filmai ir, sakysim, tos poveikio priemonės, šablonai, kadrai, pastatymai, jie iš tikrųjų yra labai baisu žiūrint nūdienos prasme, kaip estetinių ir visais kitais kriterijais. Nes šiuolaikinė propaganda veikia žymiai tobuliau, žymiai švelniau. O šitą senoji, aišku, ją įdomu žiūrėti istoriškai, būtent analizuoti, tačiau pasakyti, kad tai buvo kažkas tokio, tai iš tikrųjų buvo tiesiog valstybinė propagandinė mašina, žinoma, ją darė geri specialistai, bet tiesiog ten yra labai daug techninio darbo. Ir netgi tie vaizdiniai, kuriais buvo skatinami ar ne kažkada Sovietų Sąjungos piliečiais būti gerais darbininkais, didvyriais, iš šių dienų pozicijos atrodo klaikiai ir niekas šių laikų žmogus žiūrėdamas šitą vaizdinį, jis nebegalėtų sekti jam iš paskos.
kaip jaučiasi menininkas, kaip konkrečiai jautiesi tu. Čia finišas ir jau iš karto startas, jau naujos mintis, naujos idėjas. Kaip tu jautiesi tą dieną, pristatydamas projektą? Vėlgi labai dviprasmiškai, nes bet koks kūrinys, jis negali iš savo prigimties būti tobulas, jis gali būti vienoks ar kitoks. Ir kai tu pateiki kūrinį, tu iš tikrųjų apgalvoji vienokį variantą, kitokį. Ir labai dažnai būna, kad vienos dienos sprendimai kitą dieną tau atrodo šiek tiek kitaip. Bet ir dėl to čia galbūt reikia į meną ir kūrybą visada žiūrėti pro tam tikrą žaidimo prizmę. Kad iš tikrųjų tai yra tos dienos žaidimas, tos dienos kodai, būtent ar kažkokia šachmatų figūrų kombinacija, kurie apkeitus vietom, ar galbūt net kažką kardinaliai kitaip padarius, nieko tragiško neatsitiktų. Nes vėl atsivertų, kažką prarastum, bet kažkas ir atsirastų. Pradanginus vienus požiūrio taškus, kiti atsiveria. Viduriniai mokyklai dailės pamokose buvom išmokinti vertinti estetiką. Tai yra, kas gražu, kas dailu. Universitete šiek tiek, ar net truputėlį yra lenkiama link konceptualaus meno suvokimo. O kai pradedi pats savarankiškai kurti, iš tikrųjų pamastai, kad ir viena pusė ir kita pusė yra tiesiog tik tam tikra konstrukcija ir tu nebūtinai privalai kurti konceptualų meną, nebūtinai privalai kurti estetišką meną. Ir man kažkodėl dabar atrodo daugiau meno ir kūrybos matau tuose procesuose, kurie negalėtų būti pavadinti kažkokiu aiškiu kūriniu, ne paveikslu, drobė nuotrauko, tarkim, kažkokio proceso, meninės akcijos inicijavimas. Tai galbūt yra daugiau popierinio, to biurokratinio darbo, bet iš tikrųjų čia yra ir tikroji kūryba, ar ne? Galbūt būtų per drąsu sakyti, ar ne, kad padarai nuotrauką ir tikiesi pakeisti pasaulį, miestą, nes realiai nuotrauka visų pirma yra nuotrauka. Bet kai tu padarai kažkokį procesą ar renginį, tuomet iš tikrųjų tu gali paveikti miesto gyventojus, paskatinti kūrybiškumą ir taip toliau. Tai būtent pačių kūrybos formų iš tikrųjų yra labai daug ir nėra jokios kažkokios, kuri būtų už visus viršesnė. Ar tu jau apie save pats manai, kad taip, esi subrendęs menininkas, žinai, ko nori? Atsakymas jis toks būtų keistas iš tikrųjų. Atsiranda, ar ne šitiek metų užsiemant kūrybą, gyvenant kūrybišką gyvenimą, tam tikra patirtis. Atrodo, pradedi žinoti tam tikras žaidimo taisyklės, kas ir kaip veikia. Bet mano galva ne visados tai yra gerai, nes dingsta spontaniškumas ir, kaip pasakyti, nebėra to tokio galbūt vaikiško, žaliukiško užsidegimo, kad kažką tai daryti. Ir aš galvoju, kad kūryba yra, ko gero, čia yra pats žalingiausias dalykas menininkui savo pačiam pareikšti, kad tu žinai viską, tu būtent esi subrendęs ar ne, turi tvirtą nuomonę apie viską, nes mano galva iš tikrųjų niekados ir negalima turėti apie nieką tvirtos nuomonės dėl to, kad keičiasi aplinkybės, keičiasi tavo paties patirtis ir vieną dieną gali tvirtinti apie kažkokį idėją, tiesą, kad čia yra teisinga, čia yra gerai ir kad taip turi būti, bet ar ne, pasimsi galbūt kokią uždegančią knygą, ar sužinosi tam tikrus faktus, kurie pakeis visas aplinkybės ir tavo nuomonė pasikeis. Tai
ko verta būtent, sakysim, tie kategoriški ir tvirti užtikrinimai. Bet čia yra, ko gero, visa postmodernios epochos būsena, kad iš tikrųjų nuolatinis abejojimas, jis yra kasdien ir jis yra neišvengiamas, bet tai, ko gero, yra ne trūkumas, bet privalumas, nes tu iš tikrųjų esi nuolat laisvas, neprisirišęs prie tam tikrų ar ne ideologijų, kurios tai paverstų vergu ir tu jom tarnautum. O čia gali kiekvieną rytą, ar ne, atsibudai, prisnigta laukia, va, kaip ir šiandien, ar ne, pusnis ir nusprendi, kad iš tikrųjų galbūt yra viskas kitaip. Čia 5 metus kovau už vieną tiesą ir šiandien nebenoriu. Ir aš laisvas. Kada supratai, kad tavyje gyvena menininkas? Vėl neįmanoma atsakyti iš tikrųjų to, nes, aišku, vienaip ar kitaip teko mokytis tuo metu 13 viduriniai teisingai ir ten buvo sustiprinta dailė. Ir aišku, tuo metu, kol tenai mokiausi, aš tai laikiau prakeiksmą, nes visi draugai iš kitų mokyklų grįžta į namus po 5 pamokų, tu grįžti po 7 ir per savaitę, jeigu neklystu, 6 dailės pamokos, įgau košmaras. Bet paskui, galbūt dėl per didelio laisvės pomėgio, kažkokiu tai kategoriškumo ar ten pasiutimo, teko išeiti ar ne iš tos mokyklos. Bet tai atsisuko geruoju man, kad iš tikrųjų kaip papuolė į kitą erdvę, kur to kūrybiškumo ir tos meniškos terpės visiškai nėra. Tada ir pasižiūri, velnės, kad ten buvo visai gerai, kad ten ta chebra, su kuria tu gal ir lempas daužė, ar ten į vazonus klasėse rašalą pyliai, bet tai darai ne iš kažkokio piktumo, tiesiog iš vėlgi tam tikro vaikiško kūrybingumo, kuris paskui užaugus išsiverčia į tą visai, kaip pasakyti, gerą produktą. Nes, pripažinkim, ar ne, kiekvienam kasdieniam mūsų žingsnį reikia truputėlį tos drąsos, to tokio valiukiško kažkokio siautėjimo, kad ar ne, kalbi su kažkokiu valdininku ir tu vienaip ar kitaip leidi ten savo kažkokią šmaikščią frazę, ar ten, sakysim, šiek tiek sabotuoti valdininkų nurodymus, bet tai yra būtina, aš manau. Daryk lagamina, ką pažiūrėk. Tuščias. Žiūrėk, telefonas. Pypsi. Technologijos, ko gero, jos buvo nulemtos prigimtin, nes jeigu tu nori piešti ar tapyti, vienaip ar kitaip, turi save sudrausminti, susiimti, išmokti kompozicijos taisyklės, perspektyvą ir taip toliau.
O fotografija jinai yra tam tikras avantiūristų menas, nes iš tikrųjų pagrindinį darbą padaro technologija. Tau lieka niuansai, sakysim, tau reikia labai nedaug įdėti to mechaninio darbo, kuris yra iš tikrųjų labai nuobodus. Ir kada aš pradėjau fotografuoti, vėl nebuvo tiesiog pasirinkimo, tuo metu buvo tik analoginė fotografija ir nuo jos pradėjau, ir net ten jaunųjų technikų stotyje buvo teisingai fotografijos būrelis ir tenais viskas prasidėjo tiesiog savaime, kad ateini į tą būrelį, susitinki su panašaus amžiaus žmonėm ir iš tikrųjų mastai apie tai, kas yra fotografija. Aišku, tuometiniai pamąstymai gal atrodytų šiek tiek naivus, kai į pačią fotografiją žiūri kažkaip baimingai, kaip į kažkokį šventą objektą ir galvoju vis dėl ko aš nesuprantu, kame čia, nes tikrai būdavo žiūri į kažkokį profesionalų darbus, matai, kad jis ten gavęs apdovanojimus ir nesupranti, už kokį velnį jis gavo tą apdovanojimą. Ir pasirodo, iš tikrųjų reikia kartais atsitraukti nuo fotografijos, paskaityti istorijos ar net filosofijos kažkokią knygą, kad tau atsivertų būtent fotografijos vertinimo kriterijai. Ir viskas dėl to ir gaunasi labai susipynė. O paskui vėl natūralu, ar neatsirado skaitmeninė fotografija. Iš pradžių, šiuo metu net man gėda tų žodžių, kuriuos tada visiems aiškinau, kad kas čia per skaitmeninė technologija, yra tik analoginė ir skaitmeninė yra jokios dvasios. Aišku, čia tuo metu tiesiog buvau pasiėmęs ar ne iš plačiai vyraujančių nuomonių, kad skaitmeninė niekados nebus tokia kokybiška. Bet realiai paskui su amžiumi išsivysto, ateina patyrimas, kad supranti, kad technologija yra tik technologija. Ir prisirišti prie jos yra kvaila. Nes jeigu tavo idėjai reikia ir tau pačiam dėl malonumo ar dėl kažko, tu gali dirbti tiek su analoginė, tiek su skaitmeninė technologija. Tiek fotografuoti, tiek daryti video darbus. Nes visos technologijos iš tikrųjų labai persipinę tarpusavį. Ar tau svarbu, kad tas, kuris vertina tavo fotografiją, matytų tavo sielą? Kalbant apie taip vadinamą sielą kūrinį, aš esu labai skeptiškas. Ir skeptiškas dėl to, kad labai dažnai neprofesionalumas ar net ten, sakysim, tiesiog įvardykim, kūrinio netobulumas yra maskuojamas siela tais dalykais, iš tikrųjų, kurį negali pasverti. Aš gerbiu tuos menininkus, kurie iš tikrųjų, kuriems tai yra svarbu, kurių kūriniuose galima išskaityti ją. Tačiau iš tikrųjų noriu labai pabrėžti tai, kad siela ir jos buvimu yra labai daug manipuliuojama. Nes labai lengva pareikšti, kad ar ne, ateina kažkoks žmogus ir žiūri į kūrinį, ir tikrai nieko nemato, tarkim abstrakcija kažkokia tai. Bet menininkas jis išdidžiai pareiškia, žinai, tu nesupranti, čia yra tiek emocijų įdėta, mano vidinis gyvenimas, vidinis pasaulis. Ir žiūri ir galvoji, gal, o gal ir ne. Ir čia tiesiog yra per didelė erdvė manipuliacijom. O jeigu kalbant apie savo kūrinius, aš savęs nelaikau tokiu labai dvasingu žmogum. Iš tikrųjų, net įvardinčiau save labiau nedvasingu, abejojančiu viskuom ir neigiančiu viską. Ir dėl to, aišku, mano kūriniuose ir šitų dalykų nebus. Mano kūriniuose man įdomiausia pačiam yra tam tikri idėjiniai konstruktai, kuriuos aš konstruoju, žiūriu, kartais jie veikia, kartais neveikia, bet yra tam tikra laboratorija. O ar tai supras žiūrovas, galbūt tai ir
nėra teisinga pasakyti, ar kaip pasakyti, pagarbų žiūrovų, bet iš tikrųjų tai ne visada svarbu. Nes šita kūryba, kuria, ar ne, ten užsiemi savo pagrindė, ar ne, rodai galerijose, tai nėra komercinė kūryba. Tai yra vis tik produktas, kurio tu neparduodi. Ir todėl suteiki savo iš tikrųjų visas teisės, jį kurdamas daryti tai, kaip tu nori.